užsiminėjai, kad šį sezoną buvo dvejos atkaklios šių komandų rungtynės. Reikėtų priminti, kad istoriškai apskritai Seven Bird Lietkabeliui Kėdainių Nevėžis Softibet nėra paranki komanda. Na, juolab žinant, kad Murauskas yra pavojingas prie tritaškų linijos, ilgą laiką turėjo ir 50% vidurkį, čia pirmieji taškai iš po krepšio. Kol kas ir sekasi Nevėžiui. Dar vienas papildomas šansas. Ketvirtas Lietkabelio bandymas ir galiausiai pataiko. Dešonas Frimanas man primena. O štai čia jis kyla, laužo lankus. Morisas. Štavičius šokdina, ką tik nusolo pakilusi Sargiūną ir pelno du taškus. Nu, į pirmojo kėlinio ataka, 5 sekundės. Morisas meta pats. Bum. Trys taškai. Svalinskas meta pats, nepataiko. Ir greitas Lietkabelio išpuolis tikslus. Beno perdavimas Rupštavičius. Pusataško BCFLKL. Europos taurėje skaičiai praktiškai identiški. Kitoje aikštės pusėje Danielius Lavrinovičius. Nepataiko nei Frimanas, nei Lambrechtas. Rauskas iš viršaus. Ketvirtasis. Štai kaip klauzavote, pričiupo Lavrinovičių Gediminas Relikas. Eina į baudos aikštelę. Per 5 sekundės reikia išsimesti kamuolį. Lambrechtas atakuoja krepšį ir pataiko Dimas Lambrechtas. 8 pelnė Rupštavičius. Lambrechtas Frimanui, Frimanas taškai, suspausti raumenys. 40. Popovičios. Ir Dimas Lambrechtas. Vala. Neranda nei taškų, nei pražangos. Čia kiekybinio pranašumo Lietkabelis tarsi neturėjo, bet geras erdvės turėjo metimų amerikietis. Puikus, dar vienas puikus perdavimas Golomanui. Amerikietiškų stiliumi. Puikos. Ir Timas Lambrechtas, dar vienas jo blokas. Šiandien yra Lambrechto vakaras. Ir štai kiek Timo Lambrechto darbai. Marius Valinskas, 2 užtvaros, Valinskas nusimeta kamuolį, tobula, Nevėžio ataka, apskaičiuota viskas iki negaliu ir tai... Šis metimas galėjo išlyginti rezultatą. O, koks peno perdavimas ir Golomanas viską daro teisingai. Taip pat rungtynėms neregistruotų Vyteniu Lipkevičiumi. Ir Džemelas Morisas, kaip daug metų tai darė Virginijaus Šeškaus treniruojami. Jonava šiais metais tai nekartą darė. Sportinės pražangos, kurią tobulai per 1 sekundę išnaudojo Nevėžis pelnės 5 taškus. Marius Valinskas, bet tiesiog tyčiojasi iš žaidėjo šeimininkai. Aurelikas pavojingas ir štai Aurelikas už komandos draugą čia jau. Dar aukščiau bambos nei praėjusį sezoną šoks Lietkabelis. Tai norisi palinkėti, kad ir atkrintamosiose Bolonijos Virtus komandai. Prasidėjo paskutinio iš šių rungtynių minutė. Frimanas galime palinkėti ištvermės. Seven Bet Lietkabeliui šiandien jie švenčia pergalę 90-77.